vienas gražus sekmadienio vakaras, tai pagalvojau, reikia Aivarui pasiūlyti su dviratuku pralėkti. Vis tiek jis nieko neveikia, bimbinėja. Ne, šiaip jis įveikia, kursinį rašo. O aš šiandien kaip ir atsilaisvinau. Galvojau, reikia su treneriuku susimatyti. Hey coach! Hey coach! Vėluoji, žinau. Matau, dažvys. Minutė 10 atsispaudimų. 7 atsispaudimų, lengvai. Ne, dabar jau nebe easy. Nu ką, sena gera panemūnė. Eina savo, žiūrėk, kiek žmonių. Normaliai. Ką varom? Ne, aš filmuosiu. Su šitų dviračių aš nemoku lenktyniauti. Dabar nuo gegužės bandysi po vieną žmogų treniruoti, ar kaip ten sakei? Nu, jau turėtų po truputį leisti atidaryti aikštynus. Aha. Ir nu jau bus galima eiti, jau prasme jau krūtis žmonės. Bet sporto klubai tai neaišku, tai prognozuoja nuo birželio. Bandysim krūtis. Ir lietu. Na jo, šiandien. Neblogas, neblogas. Šiuo būti šiūčiau. Svarbu, ne lyja. Nu, tu pat žinai apie lietų ir lauką. Jo, aš žinau. Nu, vos tik dulkės. Čia tau net dėl snibo. Kaip aš treniruojas? Klaimui kaip? A, ir klaimui, tai va. Galbūt antradienį varau Vilnių pasimbaidaręs. Jo? Jo. O tai kas išsinomai? Nu, man paskolins pipiros. Pipiro baidaręs. Duos, jo. Baba baidarė įsimetu į Nemoną ir prieš srovę. Po truputį vietai puškuoju. Jo, adaptacija ir kluot, adaptacija šalčioje. Vandeniui viskam adaptacija. Ką jūs manot, kaip reikėtų man treniruoti, sirkuluoti? Šimtas metų čia nebuvau. Elementai? Ar apsauga? Saugo teritoriją. Pažiūrėkit, ką daro treneris. Prieš eismą. Važiuoja prieš eismą. Kur tai matyta? Kur tai matyta? Ką? Prieš eismą važiuoji. Ką blogai? Aš tai nieko nemačiau. Kamera užfiksuota, viso. Ką, davai?